Delfi dėmesio centre ir šį vakarą mūsų studija. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Sveiki gyvi, jūs žiūrite Delfi TV laidą Sportinė forma. Ir aš esu Delfi sporto žurnalistas Aurimas Kuckelis, o šiandien svečiuose yra pajėgiausias Lietuvos ieties metikas ir universiados vicečempionas ir Lietuvos rekordininkas Edis Matusevičius. Labas, Edi. Sveikas, malonu. Malonu tave matyti čia. Ir Edis ką tik vakar sugrįžo iš Minsko, kur vyko istorinis lengvatlečių mačas JAV Europa. Atstovavai senajam žemynui, papasakau, kaip ten sekėsi, kokia atmosfera buvo, kokie įspūdžiai iš ten? Na, įspūdžiai tikrai geri, varžybos pačios labai puikios, susirinko beveik visi stipriausiai, na, nebuvo kelių lyderių ir tiek Europos, tiek Amerikos, bet tikrai susirinko patys stipriausiai, galiu drąsiai sakyti, Europos ir Amerikos sportininkai ir vyko tikrai gražiai dvikova, manau. Aišku, Europą laimėjo, nes nu, negalima čia lyginti kontinento prieš vienos šalies, bet jo. Tai šiaip visos varžybos organizuotos tikrai labai puikiai, jokie autobusai nieks nevėlavo, maistas buvo tikrai geras, skaitau. Šiaip viskas labai puikiai, manau, suorganizuota tikrai, tai labai tikrai Baltarusiai gerai pasiruošė. Jo. Kaip pačiam sekėsi jėti mesti, ar patenkintas savo pasirodymu? Na, jėti, nu, neblogai sekės, manau, tikrai 83 permečiau, toks kaip buvo ir planas mūsų su treneriu, tai šiaip gan džiaugiamės, aišku, bet noris visai geriau, tai manau galėjau ir geriau, bet kaip yra, taip yra, nieko nebepakeisiu. Bet. Na, šios varžybos truputėlį keisus buvo vien dėl to, kad tavo varžovai, na, pajėgiausi varžovai, su kuriais varžaisi paprastai, buvo tavo komandos draugai. Saky, kaip tas atmosferos santykis buvo dabar? Na, būna, kad kovoji dėl tų vietų dabar, bet jau kai dalyvavau, mačiau, kad esu trečias ir virš manęs du europiečiai, tai jau taip atrodo viskas gerai, nes čia mes duodam jau tos taškus maksimumus Europai, nebesvarbu jau ta vieta atrodo, kad ar tu čia pirmas laimėsi kokią aukso medalį, ar tą bronzą, ar sidabrą, nes medalių nebuvo, buvo tiesiog viena taurė nugalėtojų komandai, tai buvo svarbiausia. Ar už sektoriaus ribų teko pabendrauti galbūt jau draugiškiau su tais savo varžovais, su tais pačiais vokiečiais, su estų kirtu? Na, kaip esto kirto, nelabai ir mačiau, jisai gal atvyko tą pačią tik varžybų dieną, kaip ir Johannes Sveteris, nes kiek viešbutį vaikščiau, tiek jų nelabai mačiau. Mačiau tik tai Tomasą Riolerį, su juo labai keliais žodžiais gal persimėtėm, pasisveikinom, kaip jaučiamės, paklausėmės kito. O šiaip tai nelabai ką bendram, tiesiog kaupėmės varžybom. Šiaip jie tiesiog įdomu metimo sektoriuje besivaržantys atletai, ar draugiškai yra, ar vis dėlto vyruoja toksai tokia įtampa atmosfera, kur prieš varžybas, na, ne visada linki viens kitam gero galbūt. Na, įtampos gal nebūna, nebent tu pats ją susikuri, tokia įtampa, kad čia labai spaudimas didelis kažkoks ar kažkas buvo sidaro, bet šiaip nebūna jokios įtampos. Visi sektoriai dažniausiai būna labai palaikantis, jeigu paprašai polimui irgi pradeda plot, tai nebūna, kad ten labai priešiškai, visi draugiškai atviršiai. Gal atrodo tiesiog tokia pavojinga rungtis, bet šiaip mes draugiškai atskaitų sektorių žmonės būna. Trumpai dar pasakysiu, kad Edis Matusevičius šiuo metu yra 8. Pasaulio reitinge ieties metimo sektoriuje, jeigu neklystu, ir 4. Pagal geriausią rezultatą šiais metais. Ir tas geriausias rezultatas yra 89 metrai 17 centimetrų. Tai yra Lietuvos naujasis rekordas, kurį pasiekė Palangoje, Lietuvos čempionate, vasarą. Papasko galbūt, ar tai yra iš tikrųjų tas pagrindinis metimas šiais metais, kurį atlikai ir na, tas akcentas, kurio laukiai. Jo, tas metimas buvo tikrai fantastiškas ir na, kažkaip giliai mintysė tikėjus, kad šiemet galiu numesti apie 90 metrų, tai beveik ir įvykdžiau ir varžybos šiaip buvo labai geros, nes jau pirmų metimų aš ten
numečiau apie 87 metrus, tačiau žengiau kelis centimetrus, tai aišku, nebuvo taip, kad labai nusiminiau, o tik šiai, nu, paimė juokas, nes atrodo, taip gerai numečiau ir, nu, myniau, nu, taip, taip keista atrodo, kad juokiaus, bet, nu, man buvo juokinga, nes jaučiau, kad, nu, dar nebuvo viskas, ką galėjau dėti, tai va, antru po to numečiau 83 ir, va, trečiu šį metimą atliko 89 metrų ir tikrai negalau, kad bus 89, bet, nu, pasisiekė ir nuskrido, tai jie atistolė. Kai jau sužinojo rezultatą, koks vat jausmas buvo, koks įspūdis pirmas, kokia mintis galbūt atėjusi į galvą? A, dabar sunku pasakyti, nelabai gal ir prisimenu, bet tikrai labai džiaugiaus, nes tikrai to rezultato gal siekiau gan ilgai, nu, visą gyvenimą siekiu to rezultato, aišku, bet tikrai jau priartėti prie to šimto vis arčiau yra, nu, tikrai džiugu man. Asmenčia. Čia yra tas rezultatas keliais metrais yra didesnis nei olimpinis normatyvas. Tai, yra, tai reiškia, kad jau turi kišenėje ir kelialapį į Tokijo olimpinės žaidynės. Ir yra keliais metrais ir didesnis už tą buvusį Lietuvos rekordą. Jo, buvęs Lietuvos rekordas taip pat šiemet buvo pagerintas 84-93 universiadai, kur iškovau antrą vietą, sidabro medalį. O jo, olimpinis normatyvas yra 85, tai jį šiemet jau du kartus galima skaityti. Dvigubas džiaugsmas gali būti, jo. Buvo ir rekordas, ir kelialapis. Jo, buvo labai tikrai daug džiaugsmo ir treneris irgi labai džiaugiasi. Kokia reikšmė buvo to olimpinio universiados to sidabro medalio, vat, kaip tik jis pas mus ant stalo ir guli? Na, dėl universiados tai buvo taip, kad kvalifikacijai labai puikiai sudalyvavau, pasidariau Lietuvos rekordą naują ir finale tikėjaus daugiau, bet gavos taip, kad permečiau vos 80 metrų ir iškovau antrą vietą. Nu, džiaugiuosi antrą vietą, aišku, nes šiaip visas varžybos buvau trečioj vietoj, bet pasinio bandymo iškilau į tą antrą vietą, aišku, ją džiaugiaus, bet likau nusivylęs, nes, nu, su tokiu rezultatu į finalą atėjau pirmu, nu, norėjęs to aukso. Taip. Bet tas mane gal ir motyvavo, kad nelaimėjau aukso ir po poro savaičių Lietuvos čempionate tokį rezultatą. Padėjo. Jo, buvau piktas ant savęs, kad, nu, neparodžiau viską, ką galėjau ten. Edi, paties treneris ir, yra ir tėvas, o ne, Edmontas Matusevičius. Kiek yra lengviau, kiek sunkiau yra dirbti su artimu šeimos nariu? Na, gal pradžiai būdavo sunkiau, kai būdavo mažesnis, mes daugiau pykdavau, daugiau ten nervų būdavo visokių, nes, na, dar labai jaunas būdavau, nesuprasdavau, galvodavau, čia duoda nesąmonės kažkokias, nu, nenoriu aš to daryti, nedarysiu, taip. O dabar, nu, jau supranti, kad, nu, treneris žino, tikrai žino, ką reik daryti, kad matai, kad tobulėjai, tai tiesiog jau pasikliau į to ir, o šiaip tai dar geriau, manau, kai tėtis treneris, nes labiau gal saugo, galiu pasakyti taip, nes jeigu kažkas pradeda jaustis skaudėti, iš karto treneris gerai, šiandien ramiau arba nedarom nieko, pasisaugom ir tiesiog taip, manau, tikrai geriau yra. Tai savotiškai gerai jautiesi, jo, nedirbdamas ir su tėčiu, ir su treneriu vienu metu. Taip, geresnis ryšys, manau. Supratau. Na, galbūt šiek tiek supažindinam su pačia rungtimi. Kas yra tas ieties metimas? Ar, na, gal kažkas gali pagalvoti, kad tai bandoma pataikyti kažkokį taikinį ar panašiai, o iš tikrųjų yra metimas kuo toliau, taip? Taip. Kokios taisyklės pagrindinės ieties metimo? Tai pagrindinės taisyklės tokios gal, kad turi sektorių 30 metrų, nu, gal daugiau būna kai kur, bet esmė tokia, kad tu įsibėgėjai kuo didesniu greičiu, kaip gali, ir turi išmest neperžengęs linijos ir numest, aišku, kuo toliau. Bet iš šitą visą bėgimą, visą metimą eina labai daug techninių elementų. Tai čia yra rungtis, kur tu turi atidirbti tiksliai labai viską, kad rezultatas būtų kuo didesnis. Tai dėl to šita rungtis yra vyresnių labiau žmonių, nu kaip vyresnių, tiesiog labiau subrendus. Taip. Nuo kokių 26 metų prasideda tas jau pats pikas, kai jau pradeda rodyti labai aukštus rezultatus sportininkai. O kaip matom, vokiečius dabar ir kirta tą patį, tai jie visi yra virš 26 metų ir meta virš 90 metrų. Taip. Kiek pati jėtis sveria, ar jinai sunkiai yra? O, jėtis sveria labai lengvai, jinai šiaip iš tikrųjų sveria tik 800 gramų. Tai kaip kiekvienas vis laik paklausė manęs, kiek metu, pasakau, kad metu 89 ir tada būna tokia nuosavo, oho, wow, čia labai daug. Ir tada pasakau, kiek sveria ta jėtis, kad 800 gramų labai lengva.
Ir tada jis sako, ai, tik 800 gramų, tai čia ir aš tie gal numėšiu, čia nėra taip sunku, galbūt čia 2 kilogramus. Prašau, eikite į sektorių. Jo, jo, bet ta ir yra čia sunkumas, kad kuo lengvesnė, tuo jin sunkiau skrenda, galima sakyti. Mhm. Kokios savybės galbūt padeda jai, ar čia metimo technikos jau reikia, kad jinai įsmiktų į žemę nusileisdama? A, kad įsmiktų, tai tiesiog reiktų trajektorijos. Trajektoriją reikia žiūrėti. Mes jau kokius 30 metrų jau jinai įsmiks, nes tasai pats galas jėtės yra sunkesnis geležinis. Svorio centras. Jo, jo, nes jisai padarytas taip, kad tai vienas galas yra sunkesnis, tai kai meti, jisai vis laiką... Svyrai. Jo, jos vyrai į priekį. Nebent tu labai gerai pagauni tokį kampą, kad jį skrenda kuo ilgiau nevirsdama taip, tai tada jinai aišku daugiau skris, bet čia reikia mokėti. Ir metimas daromas viena ranka, ne kaitolėjama, kairė, dešinė, pasirinki ir jau visą laiką meti vieną. Na, nežinau, nesu tokios sutikęs dar, kuris mes abiem rankom, ar jam leistų per žybas, mes ir kairė, ir dešinė, bet manau, kad tik viena ranka, nes kitą ranką irgi išmokti mes taip toli, čia nemanau, kad įmanoma. Supratau. Kokia yra tavo technika? Kiekvienas tikriausiai jėtės metikas turi savo ypatingas kažkokias savybės, technikos savybės, kuriomis išsiskiria. Kokias išskirtum pats savo? Na, nežinau net. Gal stipriosios pusės kažkokios yra? Gal pusė būtų pats tas bėgimo greitis ir toks atvedimas tos jėtės, kad iš toli labai šią metu, kad būna vieni metai. Išsimojimas, atsivedimas, kaip mes sakom jį, tai pas mane jis labai didelis, manau, tai va, tas padeda ilgesnį atstumą išmestą jėtį. Tai didesnė trauka, mes ją vadinam trauką, ištraukia tą jėtį iš toliau ir gaunas didesnis greitis, dėl to tas ir rezultatas. Ilgos rankos irgi privalumas čia būtų? Jo, ilgos rankos privalumas, tai... Kuo ilgesnės rankos, aišku, jeigu nesi per daug jau aukštas, nes čia reikia ir koordinacijos daug, tai manau gali mes drąsiai. Bet aišku, reikia ir turėti tą vadinamą ranką, kad tu metimą turėtum tokį, o ne šiaip, kad nu, nemokime stipriai, bet nu, ilgos rankos ir galvoji, kad mes čia reikia išdirbti labai daug visko. Na, daugybė treniruočių tikriausiai viena ranka, ar nėra taip, kad kita ranka visai netreniruojama lieka? A, dažnai treniruojamės, metydami dviem rankom. Aišku, dažniausiai dešinę ranką, bet taip pat nepaliekam tos kairės rankos, nes reikia vis tiek tą disbalansą kažkiek kompensuoti, mėtam ir tą pačią kairę ranką. Nors daug esu matęs, kad užsieniečiai net nemėto tą kairę ranką. Čia atrodo, kad mes tik vieni mėtom, vos ne ir Latvijai kokie. Tą kairę ranką pasiemam irgi, pamėtam, kad jinai... Neatsiliktų nuo tos dešinės rankos. Šiaip, Edi, įdomu, o kairę ranką kiek toliausiai esi numetęs? O, žinokit, niekad nesu matavęs, bet manau 40 metų. 40 būtų. 50% dešinės ranką galiu sakyti. Supratau. Nes labai vien sunku bėgti, nes kai bėgi jėti dešinę ranką, tai būna tie kryžmiai, šonų jau pasisuki, o kairę ranką bėgant, tai nu, netrodo čia nenatūralus bėgimas. Nepatogu bėgti visiškai jo. Supratau, kažkur duodamas interviu, Edi, prasitarė, kad, na, įdomu būtų kirsti tą 100 metrų ribą. Kiek ta svajonė yra gyva, kiek jinai realiai yra? Na, kam būtų neįdomu tokią ribą permesti, aišku, bet šitą svajonę man gimė, kai pradėjau mėtyti jėti, nes tikrai buvo toks nerealus atstumas, atrodė 100 metrų. Nieks nėra tiek metę su šita nauja konstrukcija sietim. Su sena yra metę 103 ar 104 metrus, taip. O su naujos konstrukcijos sietim niekas nėra tiek metęs, tai tikrai ta svajonė yra mano visos karjeros, kaip sakyti, svajonė. Tikiuos kažkada tikrai numesti. To ir palinkėsiu. Na, iš tikrųjų, vos porą savaičių liko iki pagrindinio šių metų starto pasaulio čempionato, kuris vyks Katare, Dohoje. Ką liko nuveikti iki to starto? Kur būsi? Kokį žingsnį dar liko? Na, liko dar pasiruošti stipriau. Ką veiksiu, tai važiuosiu į stovyklą Turkijoje ir ten būsiu ruošęs iki pat Dohos. O į Dohą išvyksiu tik tai spalio 3 dieną, nes man varžybos pačiam gale, paskutinėm dienom, 5-6 dienom, tai dar turiu 25 dienas kokias ruoštis, tai... Tą ir darysiu, tiesiog stengsiuos kuo geriau pasiruošti, nes labai laukiu tos stovyklos, iš tikrųjų labai noriu greičiau važiuoti, kad galėčiau
pradėt anksčiau ruoštis. Čia jau su tikslu vyksti į Turkiją, nes ten klimatas kažkiek tai artimas yra Kataro karščiams. Jo, ta temperatūra panaši gal, nes dabar kiek Turkija, kokie 35 laipsniai, Katare ten 38, tai manau, tas gal bus į naudą. Mhm. Kiek iš tikrųjų pats įsimėtęs tokiam karštyje, kiek tą rezultatą gali lemti karštis? Na, esu gal mėtęs prie 30 laipsnių kokių, nu, man buvo gan gerai. Mhm. Čia gerai taip pačio Italijai mėčiau, man atrodo, prie kokių 28 laipsnių. Man karštis šiaip pačiam asmeniškai tikrai patinka varžybose, nes toks atsipalaiduoju, atrodo laisvas labai. Bet prie 30 kokių 6 dar neteko mėtyti, tai nežinau kaip čia bus. Bet manau viskas bus gerai. Dažniausiai būna važuom blogai. Jie atrodo nepratę prie karščio, tai sunku jiem būna, bet man tai kažkaip išeini, viskas gerai. Na, pasaulio futbolo čempionatui besiruošiantis Kataras 22 metais čia bus, gyrėsi, kad jie ten kondicionierių pristatys daugybę viską. Tai čia irgi tokie pavojai yra, nes tas santykis karščio šalčio gali irgi savotiškai paveikti. Jo, kažką girdėjau, kad taip pat lengvos atletikos stadione bus tie kondicionieriai, bet taip pat iš kitur girdėjau kažkur, nežinau, kažkas sakė, kad gal jos ir atšaukė, kad nebus jų. Tai vat, nežinau, kaip bus, ar šaldys, ar jie veiks, ar neveiks ir bus karšta. Nežinau, kaip dabar bus tiksliai. Tai bus matyti. Gerai, o kokiems rezultatams ruošiesi ir kokie jau čia galėtum, kokius varžovus galėtum įvardyti savo na, pagrindiniais varžovais? Varžovus galėčiau vardinti tai ietininkus. Visus ten nesančius dalyvius, jo, nes reikia visus aplenkti. Ne tik kažkurį vieną, bet kuo aukštesnė pozicija užimt man reikia. Tai kokių rezultatų, tai nieko nenoriu žaidėti, bet bandysiu kuo aukštesnius. Aišku, noriu sudalyvauti daug geriau nei 2017 metais. Tai taikysiu. Londone dalyvavai irgi pasaulio čempionate ir kokie, kas ten buvo? 3x'ai buvo. 3x'ai buvo. 3x'ai buvo ir tenai gavau traumą. Mhm. Tokia gan rimta trauma, kuri dar iki šiol pasiekmių yra, bet jau kaip ir gerai galima sakyti. O dėl rezultatų, tai jo, stengsiuos patekti finalą, taip galima sakyti. Mhm. O į finalą patenka 12 ietis. 12 geriausių. Nebent permeta ten tą kvalifikacinį atstumą daugiau, tai patenka kiek permeta. Mhm. Ir tada jau finale dar 3 bandymai. 3 12 dalyvių, 8 likusiem, kurie dar toliau papuola, dar 3 bandymai. Jo. Na, tai pakankamai bandymų, kad na, vieną kažkokį sėkmingą galima būtų iššauti. Na jo, dabar dažniausiai pirmų iššaunu tokį geresnį, tai pirmas geriausias tikėtis būna. Reikia, kad ir kvalifikacijai pirmų papultų finalą ir finale pirmų. Pernai ir Europos čempionate dalyvavai Berlyne. Kaip ten sekėsi, kokios ten buvo? Kokią pamoką galbūt gavai iš ten? Berlyne, jo, dalyvavau, patekau finalą ten, tikrai džiaugiaus labai, nes tikslas ir buvo finalas, toks sunkus sezonas, šia ta pati trauma, kaip sakiau, po pasaulio čempionato. Mes dar nežinojom, kas yra, tai kojai mano klubui vadinamam. Mhm. Tai sudalyvavau, patekau finalą, užėmiau 10 vietą, tikrai džiaugiaus, to pačiu ir nesidžiaugiau, norėjau daugiau. Taip. Nes visąlaik labai noriu visąlaik daugiau. Kiek užėmų kokio vietą, nesvarbu antrą, ten trečią, bet noriu daugiau, noris visąlaik tos pirmos. Bet kartais net ir pirma neužtenka tos pirmos, nes noris rezultatą geresnį. O dėl Berlyno, tai jo, tiesiog jau nebuvo pirmas Europos čempionatas saugusiu, dalyvau 2016 Amsterdame. Mhm. Tai viskas kaip ir tas pats buvo, tiesiog aš gal stipresnis buvau. Mhm. Tai tiek tiesiog. Na, kaip dabar jau bilietas į olimpinę žaidynę jau kišenėje, tai truputėlį gal ramiau tą įtampą truputėlį nuima? Ar nėra taip, kad ramiau mėtai tą ietį? Kad nelabai nebuvo tos įtampos, nes vis tiek dar buvo visi metai iki tos olimpiados. Taip. Kažkaip nejaučiau dar jokio spaudimo ir numečiau tas 84 tenai Osako išėmėt pradžioj metų, tai visai ramiai jaučiaus, nes ir pagal reitingą žinau, kad tikrai papulsiu tą olimpiadą, jeigu ką, tai spaudimo jokio nejaučiau, bet kad pasidariau tą normatyvą, tai jo, kažkiek gal ramiau, bet viskas tas pats nieko nesikeičia, nes nemėgstu ant savęs įtampos, tai vis laik ramiai jaučiuos. Mhm. Pasižymė, ar kokią savo savybę charakterio vat, išskirtum, galbūt, gal, vat, kaip sakai, ramybė, tos įtampos nejautimas, galima įvardyti? Na, gal jo, bet šiaip nežinau, gal kantrumas toks mano labiausiai jo, nes laik dirbu, taip kažkas blogai, bet, nu, taip
po biškį vis laik judu, nėra, kad kažkas jeigu nutiko, viskas jau nebegaliu, nebenoriu, jo. Tai vis laik ramiai viską žiūriu, tiesiog nežinau. Na, labai gera savybė. Kągi, ačiū labai Delfi TV žiūrovams. Šiandien studijoje pas mus svečiavosi pajėgiausias Lietuvos ietės metikas Edis Matusevičius. Ačiū labai ir iki kito karto. Sudie. Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Čia Delfi tiesioginė eterė ir pas mūsų studijoje prie vieno stalo. Delfi dėmesio centre ir šį vakarą mūsų studija. Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale.